Esu netoli Gdansko esančioje buvusioje karinėje bazėje, kuri kartu buvo ir oro gynybos padalinys. Ir buvo išminuotojų mokykla, ir buvo tankodromas. Įdomioji dalis yra tai, kad šioje karinėje bazėje buvo požeminis bunkeris vadavietė. Sveiki, eteryje laida Praeitai žvalgas, aš Arūnas Jasiukevičius sveikinusi su jumis iš buvusios Rytų Vokietijos. Aš esu vietoje, teritorijoje, kuri kažkada buvo vadinama Mažoji Maskva. Kuomet rusai užėmė pusę Vokietijos, padarė Rytų Vokietijos Respubliką, DDR, tai šioje vietoje buvo įkurta didžiausia karinė bazė esanti ne Tarybų Sąjungos teritorijoje. Sovietmečiu čia, šioje bazėje gyveno 60 tūkstančių žmonių. Kad jūs maždaug įsivaizduotumėt, koks tai yra dydis, tai Alytaus mieste gyvena 50 tūkstančių žmonių. Tai ši karinė bazė buvo didesnė už Alytų. Čia buvo pristatyta daugybė įvairių namų. Aš jau nekalbu apie įvairius karinės paskirties kareivinę, štabus, bet buvo daug gyvenamųjų namų, mokyklos, vaikų darželiai. Čia gyveno daugybė žmonių. Kuomet žlugo Tarybų Sąjunga, iš čia Rusijos sovietiniai kariai, Rusijos išsikrausti, išsineždino, visas teritorijos paliko apleistas. Vokietijos valstybė bandė įsisavinti tas teritorijas, bandė čia kažkaip pritaikyti šiuolaikiniam poreikiam. Dalis pastatų buvo rekonstruota, padaryti daugiabučiai, bet nebuvo daug žmonių norinčių čia įsikraustyti. Dabar ta teritorija yra suskaidyta į daug mažų teritorijų. Jos aptvertos, saugomos ir pabandysiu aš į vieną jų patekti dalį. Čia ko gero aptvertas stadionas. Štai, pagrindinė aikštė. Ir aikštės aš matau viduryje yra labai gražūs rūmai. Nežinau, ten buvo štabas. Ir priešai stovi Lenino paminklas. Ir reikia kažkaip rasti būdą, kaip mum patekti pro šią tvorą. Tvora neatsikelia. Aš manau, žinok, paeisim ten toliau rasim. Einam gal dar per mišką, jeigu pavyks toliau paeiti. Šiaip šitos visos teritorijos karinės, jos buvo pradėtos statyti 1900 metais, dar vokiečių. Paskui nacių laikais buvo smarkiai praplėstos. Čia buvo iš tikrųjų pakankamai reikšminga nacių karinė teritorija. 1932-38 čia vyko gana intensyvios statybos. Paskui, iš tikrųjų, sovietam buvo pakankamai dėkingas dalykas, nes jie tiesiog perėmė beveik gatavą karinį miestelį, savo infrastruktūros dar pastatė, kažką prasiplėtė ir įsikūrė čia, galvojo, kad ilgam. O paskui viskas žlugo, tai nežinau, bandom kažkaip praeit. Ką, Lenkai, tu galvoji? Palei tvorą bandom, ką tavo žemėlapiai sako? Mano žemėlapis naudos tos nerodogi, tai... Pro Brūzginus tu čia praeisi, tai gal palei tvorą einam? Gerai, bandom, gal kažkaip prasibrausim. Visur ženklai stovi, kad čia įėjimas draudžiamas, teritorija filmuojama saugos kameromis, bet kiek apvažiavom, tai kamerų nematėm. Mes po tą miestelį važinėjomis gana ilgai, turbūt beveik valandą. Prato važinėjom ir dalį teritorijų veikiančius įmonės, sandėliai įvairūs. Dalis jau matėm ir gyvenamos daugiabučiai padaryti iš buvusių kareivinių. Bet nelabai daug norinčių čia kraustytis gyventi, šiandien nuo Berlyno gana toli. Na, ne, aptverti viskas. Lemba, tas namas čia tikrai spaudingai atrodo. Geras. Čia gan stoko ten antenos kažkokios. Bet čia nepanašu, kad elektra būtų ten name. Ten tvoro, žiūrėk, nėra. Ai, tenais įvažiavimas yra nuo kelio. Va čia buvę kareivinės buvusios. Ir dabar visur padaryti daugiabučiai. Pilna mašinų stovi. O čia va buvo pagrindinis, ai, ne pagrindinis, čia varteliai, žiūrėk, buvo įėjimas. Į tą teritoriją, kuri mus domina. Gerai, iš tikrųjų, teritorijoje daug matėm dirbančių žmonių, stovinčių mašinų. Tai pabandysim padaryti tokį įžūlų manevrą. Praeiti pro dirbančių žmonės ir pro automobilius. Tiesiog taip, lyg tai mes ten turėtumėm teisę patekti.
Nu ir viskas, ir žiūrim, jeigu neišvys, tai pasivaikščiosim, apžiūrėsim, jeigu išvys, tada eisim iš šitos pusės, bandysim gal vorą kažkaip ten spręsti. Čia nepraeisim. Bet jo, čia panašus į turistus vaikštų, žiūrėjom, iš tos važinėjo. Bandom pro kitus vartus. Ai, va, žiūrėk, kaip viskas čia gražiai atrodė, čia buvo kažkokie rūmai seni. 1926-2012 metais. Įsivaizduojas šitame karinėme miestelėje nacių laikais. Čia buvo karininkų specialus klubas, buvo kazino, buvo dramos teatras. Iš tikrųjų, pagal visą struktūrą, tai čia panašu, kad buvo kažkoks senovinis dvaras. Ir tada matyto dvaro pagrindų nacija jį perėmė, buvo ir pasidarė čia savo visokius reikalus. O po to rusai įsikūrė. Ir pasistatė Leniną, įdomiai atrodo, didžiulis prabangus dvaras, apleistas, apgriuvęs ir priešais jį stovi Leninas. Labiausiai tai aš noriu nueiti tenais įvysti ir tą Leniną nufilmuoti švirti. O čia va šonė teatras, langai net išlikę. Okay, tai ką tik pasikalbėjom su apsauga, apsauga važinėja, teritorija yra prižiūrima, kameros ir apsauga važinėja ir kiek mes vokiškai supratom, tai kad čia galima patekti, oficiali ekskursija vyksta tik tai penktadieniais nuo 8 valandos iki 3. Jie tada čia surenka žmonės, pasiskambint galima užsirezervuoti ir tada pasivaikščiot, nes teritorija, sakė, labai didelė. Ir va patrulis mus kažkaip užmatė, kad mes čia bandom patekti ir atsivijo. Ir jau laukia mūsų prie tvoros, kur mes bandėm jai. Tai nežinau, mūsų būtume mes gal du žmonės, tai gal ir patektume, bet kadangi mūsų dabar 7 žmonės, tai greičiausiai mes nepateksime į vidų. Arba galim bandyti patekti. Bet į pastatus tai nežinau, jaučiu žinok, nu, jeigu jie čia važinėja ir kaip jie sužinojo, kad mes čia vaikštom. Tai kažkur tikrai kamera buvo, ne, aš įtariu. Žiūrėk, pabandom čia į chatą įeiti vieną, patikrinam šitą. Aptverta ir dar ir užkalta, kad nieks į vidų nepatektų. Na, nu žodžiu, čia yra gerai saugoma teritorija. Ir prižiūrima, o čia va tokie patys barakai, tik tai dabar gyvena žmonės. O ten toliau sandėliai. Jo, žiūrėk, čia net į pastato vidų neįeisim, durys užkaltos. Nu, ta prasme, kaip, jei įeisim, bet čia krūva reikalų. Jo, vienas dalykas klausimas, kiek čia verta, kitas dalykas mūsų persikai apsauga. Dabar, kur mes einam, visai visur paskui važinėja aplink teritoriją ir žiūri, ką mes toliau veiksim. Kitoje vietoj prie tvoros priejom. Visur uždėta, kad kameros. Nu gerai, ką tik vėl tas pravažiavo su mašina apsauginis, tai panašu, mes teritoriją nepateksim iš tolo. Pasigrožėkit buvusių karininkų klubo ir vidury stovinčių Leninų. Na, vis tik tai radom būdą, kaip patekti į teritoriją. Štai mes jau viduje, man už nugaros didžiulis namas, ten kitas ir pabandysim dabar į kažkur iš jų patekti. Miestas vaiduoklis. Kas čia? Ten kalėjimas? O čia, ai, žiūrėk, dandūrų akmenys, kokie užrysti. O, pakrindinis seimas. Kaip gražiai atrodo. Durys visų užkaltos.
Pradžioj parketas kažkada buvo, parketo linoleumą užmetė. Tai man atrodo, parketas buvo paklotas dar nacių, o kai rusai čia įlindo, tai jie pasitėsi ant viršaus linoleumą, nes parketas tai čia turbūt per daug poniškas reikalas. Seifas buvęs. Geras. Senas tarybinių laikų seifas. Nežinau, iš tikrųjų tas pastatas labai didžiulis. Viduj patalpų labai daug, bet viskas čia tuščia. Labai čia daugiau yra ką pasižiūrėti. Bėda yra ta, kad visas šitas miestas vaiduoklis yra sudalintas atskirom teritorijom. Ir jos atskirai aptvertos ir saugomos. O priešais mane pro langą matosi gyvenamas namas, toksai pat sutvarkytas. Tiesa, sutvarkytas, bet jisai negyvenamas. Nes aš skaičiau internetuose parašyta, kad nors ir namai renovuoti, sutvarkyti, bet nėra labai daug žmonių norinčių čia gyventi. Tai va čia pavyzdys, namas viskas naujai sutvarkyta, bet matosi ant naugų žmonių, tai nėra tuščia. Čia salytės. Neaišku, kas čia buvo. Gerai, nu susirasiu chebrą, nes jie kažkaip po pastatą visą pasiskleidė. Mes pasimetėm. Net ne visi iš mūsų kompanijos lindo į teritoriją, tai nežinau, dalis prie mašinos grįžo. Dalis čia lindo į pastatą, bet aš dabar vienas likau. Eikai pažiūrėt, kur jie ir grįžt prie mašinos, aš taip manau. Aš spėjau, kad tie greičiausiai bus užlipę į viršų. Arba į viršutinius aukštus, arba bandys užlipti ant stogo. Tai aš irgi einu paieškoti. Lema, aš vaikščiau po ir galvau, taip ir galvau, kad jūs būsit nuėję į viršutinius aukštus. Čia ne kažkur salę matėt. O čia žiūrėk, kaip yra sienos apkuščia padarytas su jums. Ei, čia žiūrėk, į tylos kambariukas. Bet rimtai čia aido nėra. Tylos kambarėlis, nusiraminimo kambariukas. Šviesa išjungiamų išeidant. Ei, tu žiūrėk, matėjai, kokio dydžio seifas. Seifas, kuriame dar 4 seifai viduj. Geras. Jo, čia turbūt vokiškas, ne rusiškas, nes per gražus, kad būtų sovietinis. Čia žiūrėk seifų kiek. Bet tai čia įdomiai, žiūrėk, čia atskirta. Žiūrėk. Dislokacijai voisk ZGV. Čia gal vado buvo kabinetas. Dislokacija voisk ZGV. Kas yra ZGV? Zagraničnai vaiska. O čia seifų visa, žiūrėk, spinta seifai. Seifai. Rusiškai kažkas užrašyta. Dar seifas? Ai, čia seifas. Rimtai seifas čia. Bet kokio dydžio? Biškia didumo seifas, eik su savo. Aha, čia geras parketas. Dar vienas seifas. Lemba išnešė viską išskyrus seifus, nes seifų tiesiog nepanešė jie. Ai, žiūrėk, dušo kabiną savo personalinę kažkas turėjo. Čia viena salė, scena. Šviestuvai kokie išlikę.
Geras. Opa. Ai, ten viršui. Ten projektorė, mane jūs buvot viršų užlipę. Bramba, apdaila tokia tipinė, sovietinė. Stalino laikų. Nu, kas per langus matosi. Per langus. Žiūrėk, čia tas pastatas gaš formos. Ten matai dar vienas yra. Ir kitoj pusėje dar vienas toksai pats eina. Ir ant ano jaučia ant stogo yra užlipimas. Matai? Dar vienas seifas, nežinau, jau kelintas. Aha. Šitas užrakintas. Išpjauta šoną. Šitą pastatą pavadinsiu seifų pastatu. Nes aš jau pamečiau skaičių, kiek mes šių seifų radom. Čia dar seifas? O, geras. Vokiškas? Žiūrėkis, kur padėdžio seifas. Ir dar vieną radai? Dar du. Matyt, čia mes seife kažkokie svarbus dokumentai buvo, nes uždėta žymė, kad tą seifą išnešti pirmoje eilėje. Aš turbūt tiek seifų per tokį trumpą laiko tarpą tai gyvenime nebuvau matęs. YouTube pavadinsiu šitą laidą seifų namas. Seifas. Dar seifas. Bet čia jau griūna, žiūrėk, įsiskėtas. Sieną atsitalinus. Smenga? Papai, žinai, atitrūkus. Ojei. Aha. Gerai, bandom ant stogų užlip. Paliepė. Dar seifas? Ten seifas. Seifas. Ir čia dar seifas. Ir čia seifas. Ten dirba statinėje. Bet kiek čia namų? Kiek namų? Gerai, hebra, viskas. Ką norėjau padariau, kas buvo suplanuota, parodyta. Ačiū, kad žiūrėjote. Atsisveikinu su jumis iki kitų laidų. Ate. Sveikinusiu su jumis iš buvusios rytų Vokietijos. Tai čia buvo Vokiečių ateities ginklų laboratorija ir bandymų poligonas. Čia buvo bandymai atliekami, kuriant pačias pirmasias raketas. Ok, 2600 hektarų, tai čia manau, kad viską apeit turbūt neužtektų mėnesio.